Laikas keltis į mokyklą, noriu ofise dirbti ne gamykloj, noriu ofise dirbti ne gamykloj. Nenoriu mokytis, nenoriu studijuoti, noriu klube karaoke groti. Vilnio politika, vilnio aptasėjimą, kompio palošių, pokerio geimą. Mokykla nerūpi, mokytojai nesupranta, jaunesnieji broliai geria tik fantą. Ašgi krūta, esu mergaitė, mane jau redbulio sparniukai veikia. Aš nenoriu palikti be darbo. Noriu dirbti, džiaugties laimė, tik be vargo. Noriu dirbti, džiaugties laimė, tik be vargo. Jo, dainuokite savo bedarbių dainą, mes jaunimą savo keliais eidam. Jūs trinkite šiknas ir anovotojų mokykloj, o mes pailsėsim baro rūkykloj. Į Viktoriją, ką tu čia varai, mes juk pedagogai, kaip ir jūs, tik pasamoniai, tikri vaikai. Labas vakaras, šiandien mes su jumis kalbame apie tai, kiek emocija yra reikalinga viešajam kalbėjime. Absoliuti dauguma jūsų kiekvieną dieną turi auditorijas ir dirba su jomis. Taigi, čia mes parodėme dvi skirtingas emocijas. Viena lietuviška sutartinė, minoriniai vaizdai. Ir kita, repas, kapoti sakiniai, 3-5 žodžiai, labai trumpai. Mes judame vienu ritmu, panašu į psichozę, aš ir tu. Tai šitaip iššoko gerai, smarkiai. Ir štai šitoj vietoj, kai yra minoras, mes tarsi nueiname į save. Kaip jausmas. Kai yra kapoti sakiniai, kai yra ritmika, kai yra direktyvus nurodymai, auditorija tarsi iš vidaus išlipa ir per tą ritmą elgiasi taip dažniausiai, kaip reikia pranešėjai. Ar tai reiškia, kad ritmas gali sukurti ir reguliuoti emocinę būseną. Taip, emocinės formas, fonas, forma, tai yra tai, kaip mes kalbame, kokiu ritmu judame po sceną, koks yra mūsų balso tembras, aukštas, žemas, kaip greitai arba lėtai mes galime su jumis kalbėti ir visą tai kūrė emocinį foną. Emocinis fonas pranešėjui, stovinčiam prieš auditoriją, yra kaip dailininkui spalvų paletė. Kokią spalvą jisai tą dieną pasirinks? Kaip jisai nutapys savo šedevrą? Tai ir yra jo pasirinkimas, tai yra tai, kaip jisai kūrė emocinį foną, kurį mes, būdami pranešėjai, sukūrėme čia. Ir čia yra dvi pusės. Vienas variantas yra, kaip mes galime atrodyti, kaip mes atrodome. Ir vienas iš tų yra, kaip aš atrodau. Tai yra, aš pasitikiu savimi, aš ateinu čia, tu. Drąsiai, aš, konkrečiai aš, susitapatinusi dabar su visa auditorija, kaip ir auditorija, taip mes visi atsistojame čia, jaučiamės ryštingi, drąsus, pasitikime savimi, žinome, ką ir kaip pasakyti ir kokią žinutę iškomunikuoti. Todėl mes spinduliuojame energiją, mes jaučiamės verti šitos scenos ir jūs prieš savo auditoriją, ir mes čia, ir visi kiti pranešėjai. Gali būti ir kitaip. Gali būti, kad pranešėjas, ateidamas į auditoriją, dreba, prakaituoja, tai yra psichosomatinės reakcijos. Jisai supranta, kad turi širdį, nes širdis padidintų tempų pradeda plakti ir vis kitoje vietoje. Jis tiesiog šiek tiek yra išsigandęs. Klausimas, ar galime ką nors pakeisti? Ar tikrai emocinė būsena, kuri tuo metu yra čia ir čia, ji valdo mus, valdo formą ir valdo turinį?
Igori, bet tu dabar pagalvok, mes turime auditoriją, jie sėdi, žiūri į mus ir galvoja patys savo, bet pigu jiems kalbėti, jie kiekvieną dieną tai daro, jie kiekvieną dieną lipa ant scenos, kalba su didesniam ar mažesniam auditorijom, veda mokymus, seminarus, ką čia jiems reiškia? O ką daryti tiem žmonėms, kurie neturi patirties, kurie pirmą kartą atsistoja ant scenos? Aš manau, mūsų kobaniška visuomenė reikia pasiūlyti paprastą dalyką, tegu nusišauna. Taigi vis tiek bijo, vis tiek bijo, vis tiek dreba, vis tiek pergyvina. Kam žmogų kankinti? Atėt nuo šovėt ir viskas žmogaus nėra. Ar tu nori pasakyti, kad emocija mus valdo ir mes nesam savo būsenų šeimininkai? Noriu pasakyti vieną. Kad mes tikrai nesame pasaulio patys galingiausi. Pasaulis sukūrė mus. Bet vieną žinau tiksliai, kad mes galime emocinį foną valdyti. Dar labiau svarbesnė žinia pasakysiu, kad mes galime kurti tokią emocinę būseną, kuri tuo metu reikalinga dviem subjektam. Reikalinga mums stovinčiam auditorijai ir reikalinga pačiai auditorijai, kuri tuo metu mus priims. O gal aš meluoju? Mes galime tai dabar ir patikrinti. Juk gali būti, kad mes čia prisiskaitę teorijų, perdodom jas, gal nežino, kaip jos praktikoje veikia. Ir mes turime visą auditoriją. Ir tam, kad pažiūrėkime, kaip veikia teorijos praktikoje. Tam, kad mes tikrai žinotume, kaip tai veikia, mes su jūsų pagalba arba patvirtinsim, arba atmesim tai, ką pasakėm. Tai prašau, kas norite būti ne prioriteto tvarka trečias. Kas norite būti mūsų kompanijoje? Dar vienas žmogus. Pakelkite letiną. Ranka. Nu, čia mes jau esam dviesa. Taip. Come on, baby, on the stage. Prašau, paplokime, nes tai... Viskas gerai, aš patikrinu. Viskas gerai. Skaičiuojam pulsą, jisai yra. Jau gerai, žinau. Jis yra. Dar turim gyvų žmonių. Labai gerai. Atsistokite tiesiai. Tiesiai. Žiūrėkite į auditoriją. Pradžiai. Įkvėpkite giliai. Iškvėpkite. Pažiūrėkite šiek tiek į viršų. Žiūrėkite į viršų. Atsiminkite savo vienus iš maloniausių atsiminimų, kurie yra buvę. Pasistiepkite. Apie intimius negalvokit. Pakelkite rankas. Pakelkite rankas. Abi dvi iš karto. Truputį pakelkit. Aukštin, aukštin, aukštin. Ir va štai ten, atsimena, ten, va štai ten yra tas atsiminimas, pats maloniausias. O čia yra auditorija. Šypsokite, šypsokite. Besišypsant, besišypsant. Auditorija reikia šypsotis. Besišypsant, ten viršuje, ten, kur maloniausias atsiminimas, sakykite piktai auditorijai, kad jų nemėgstate. Nereikėčios su šypsena. Šypsokitės. Su šypsena į viršų žiūrim. Su šypsena veidė. Toks lietuviškas. Ir sakome, kaip jie nereikalingi čia. Jūs tie visai nereikalingi. Paplokit. Ačiū, ačiū jums labai. Dėkui, dėkui. O kaip matot, yra labai sudėtinga tokia būsena, kurią mes kūnų suformuojam, labai sudėtinga ją nulaužti priverstinė emocinė raiška. Patikrinkime kitą situaciją. Galbūt čia apskritai, gal čia mūsų draugė, jinai iš mūsų kompanijos, tiesiog čia vadinasi pakištukė, žinot, savo atrinkys, jis daro, ką nori. Jums leidus, juk esate visi tvirti ir sąžiningai savo, esate drąsus, ar nors vienas bailys yra čia. Pakelkit rankas, kas yra bailys, zuikis, triušis. Gerai, tai tada jūs ir nekviesi, ačiū. Pakviesiu štai. Taip, prašau, ateikite čia. Nes dabar paplosime vėl. Ranka jūsų. Prašau. Dabar mes padarysime kiek kitaip. O mes tikrinsim lankstumą kūno, beigi kitas fizinės galimybės. Prašau per ištiestas kelius pasilenkti ir delnais pasiekti žemę. Delnais pasiekti žemę. Per ištie, žinoma, per ištiesus. Dar. Gerai. O dabar pasilenkit ir būna toj pozicijoje. O dabar pasakykite, kaip fantastiškai jūs mylite šitą auditoriją, kaip džiaugiatės ją matydami, kaip džiaugiatės pasilenkusi matydami kiekvieną veidą, savo kojas ir taip toliau. Pasakokite, kaip jūs mylite. Beprotiškai mylite, beprotiškai. Pasilenkite, pasiekite rankas, žemiau, dar. Ir mylėkite jos garsiai, mylėkite garsiai. Aš turiu mylėti visus, taip. Sakykite, kaip mylite garsiai, dar labiau pasilenkit. Labai myliu visus. Pakelkite. Ar patikėjote?
Nepatikėti. Ačiū už tą netikėjimą ir paplosim. Dėkui. Dėkui. Taigi, iš visų šitų dviejų, o jų yra du, o pavyzdžių, šito išvada yra tokia. Mes suformuojame savo kūno poziciją taip, kaip mes atrodome prieš auditoriją ir nuo to iš dalies priklauso mūsų emocija. Jeigu mes ateiname ir mūsų kūnas spinduliuoja džiaugsmų, spinduliuoja ekspertiškumų, spinduliuoja noro bendrauti su jumis, jūs tą ir matote. Jeigu mes kiek kitaip elgiamės, jūs matote kiek kitaip mus. Ir pradėkime nuo to, kad pirmiausia, kaip mes einame į sceną, ką mes susikūrėme. Juk mes visi įsivaizduojame, kaip ten ant tos scenos bus, ką mes ten darysime, kokį pranešimą sakysime. Turinį mes visada pasiruošėme. Mes turime papunkčiui viską sudėliotą, žinome, ką po ko ir kada sakysime. Ir dabar, prieš žengdami tą žingsnį, mes pamatome arba vienokį, arba kitokį vaizdą. Ir vienas iš tų vaizdų yra, aš juk, arba mes visi apsirengėme tinkamai, taip kaip ir pridera stovint prieš auditoriją. Nusivalėm batus, išsitrenkėm galvą ir visi tvarkingi atėjome ir dabar pranešime tą savo turinį, tokį, kokį turime. Savim pasitikintis, ramus, tvarkingi, aiškiai žinantis, ką norime pranešti. Ir yra kitas variantas. Kitas variantas yra toks. Mes ateiname, atsistojame čia, apžvelgiam auditoriją. Viešpatie Dieve, koks aš žemės kirminas. O jie sėdi. Jie yra maitvanagiai. Ar maitvanagiai, Dieve? Juk jie pasiruošia mane sudraskyti. Nes auditorijos tik tokios yra, nes yra jų tikslas ateiti ir nudusinti lektorių, jį nupilti, kaip Pinokį jį nudrožti. Kitaip auditorijai nėra kas čia veikti. Lietuvoje bent jau. Tai nuo to, kaip mes galvojam, mūsų vaizdas arba konstruktas, tai yra vaizdinys, mes ir sukūrėm savo kūno kalbą. Ir tuomet, džiaugsme arba neviltyje, mes savo užpakalį ir atnešam čia. Visą tai atsinešam čia ir atrodome taip, kaip atrodome ir sakome tai, ką esame pasiruošę. Ir dabar visam tam yra savoka, yra kongruentumas. Kas žino, ką tai reiškia? Prašau. Taip. Šitų pataikiai, čia, kolego, čia yra Kirilas, mano mokinys. Taigi, dabar dar vienas apibrėžimas, patikslinantis tai, ką pasakė Igorio mokinys Kirilas, tai yra atitikimas to, ką sakau, su tuo, kaip aš atrodau. Ir tas atitikimas, būtent tą atitikimą tikrina auditorija. Tai yra, aš sakau vieną dalyką ir atrodau atitinkančiai tai, kaip tas dalykas yra. Taigi, sakau, atrodau. Jeigu sakau ir tai atitinka, auditorija sudeda šituos du dalykus ir arba tiki, jeigu atitinka, tiki. Jeigu sakymas nuo atrodymo skiriasi ir eina skirtingomis, tarkim, kryptimis, tai auditorija sudeda ir sako, netikiu. Kažkas tenais neatitinka. Sako ir atrodo kažkaip šiek tiek kitaip. Pavyzdžiui, įsivaizduokite dabar, yra kokia konferencija. Pranešimas yra lyderystė ir iššūkiai. Ir staiga lyderis pradeda eiti į sceną. Užlipa laipteliais. Aš įsitvėriau. Labai viena gerbėmėjai. Ir jis mato, kaip auditorija nori jį suvalgyti. Čia pat. Jis įslepiasi ir pasislepia visiškai už monitoriuko. Ir sako, dabar aš norėčiau jums pasakyti ir pakalbėti apie lyderius. Apie tai, su kokiais iššūkiais mes turime susitvarkyti. Klausimas yra paprastas. To, ką sako ir to, kaip atrodo, kaip tai atitinka. Ar mes iš tikrųjų patikėsime tokių lyderių, kuris slepiasi už pranešėjo stalo? Ir negana to, kad jisai yra toks didelis, kad nesugeba paslėpti, jisai dar bando už planšetinio kompiuterio pasislėpti. Tai ar tai tikrai tas tikras lyderis užsiduos šį klausimą savo auditoriją? Ar tai tas žmogus, paskui kurį mes norime eiti ir spręsti kartu su juo iškeltus iššūkius? Gyvenime yra taip, santykyje auditorija ir pranešėjas. Auditorija, pirmiausia, pirmo kontakto metu, labiau linkusi tikėti tuo, ką mato,
ir tik paskui tikėti tuo, ką girdi. Jeigu auditorija mato ne visai tvirtą pranešėją, jeigu auditorija mato abejojantį savo tiesą pranešėją, jeigu auditorija mato labai ryškias psichosomatinės reakcijas, paraudimą, pabalimą, prakaitavimą, išdžiūvimą, jeigu auditorija girdi loginius užsikirtimus, auditorija netiki pranešėjo, nes jinai mato jį taip. O jeigu tai sutampa, pranešėjas tik dar labiau patvirtina, koks jis yra ekspertas. Aš esu ne tik lektorius, aš esu ir dėstytus, dėstau Lietuvoje ir užsienyje, kaip kviestinis dėstytojas. Ir dažnai aš užduodu klausimą auditorijai, užduosiu ir jums, nors esu tikras, kad jūsų patirtis gali iškreipti statistinį atsakymą. O pirmas klausimas, kas iš jūsų turi, nu, negražu, bet bala nematė, kas iš jūsų turi aukštį? Pakelkite lėtinėlės. Na, mūsų absoliuti dauguma turi aukštį, tikra tiesa. O, tikriausiai dar gyvenate, kad ir koks būtų atstumas nuo diplomo gynimo arba įteikimo iki dabartinės dienos. Kas iš jūsų prieš pat gynimą diplominio darbo, kas dar pamina tuos laikus savo, kas gyvenote štai tokia pirma mintimi? Rytoj diplominio darbo gynimas. Vietoj to, kad paklausyčiau mamos, kad paklausyčiau tėčių, sėdėčiau, mokyčiausi. Ne blemba, prarūkiau, pragėriau, prasidraugavau. Trūksta paskutinės vienos nakties, Dieve, jeigu šita naktis dar būtų dabar. Aš viską išlaikyčiau. O dabar negerai, dabar ne, to nepadariau. Svarbiausia, kad komisijoje sėdi Vasiliauskas. Jo užduotis mane sugadinti, sugriauti, parašyti bad mark ir išvaryti. Tai yra viena situacija. Antra situacija. Viešpatė, kodėl taip tempiama džiaugsminga valanda? Rytoj diplominio gynimas, jie, kodėl ne prieš metus? Visus metus nieko neveikiu, aš seniausiai pasiruošiu, aš viską žinau. Aš praktiškai jaunesnysis mokslinis bendradarbis. Dieve, daugiau tokių švenčių mano gyvenime, jis yra nuostabus. Klausimas jums, su kokiais iš šitų dviejų pasiūlymų jūs ėjote į savo diplominio darbo gynimą? Prašau, kas ėjote su tuo pirmuoju, ale negatyvus, pakelkite rankas. Ačiū. Ar yra iškrypusių nuomonių, kas ėjote su antruoju? Yra keletas su antruoju. Tai faktas akivaizdus, mes tikrai dažnai susikūrėme negatyvę emociją į priekį, net neturėdami to tam pagrindo. Todėl noriu dar paklausti, galbūt yra kiek kitaip. Pakelkite rankas, kieno vardas yra Jėzus. Jau taip sąžiningai, ačiū. Aišku, dabar gali būti vėl iškreipimas, pakelkite rankas, kieno vardas yra Marija. Tai vat dvi Marijos, kurios hipotetiškai turėtų žinoti viską. Taigi, kongruentumo sąvoka yra labai svarbus praktinis, kaip ir įrankis mūsų veikloje, mūsų kartu su jumis. Jeigu jūs ateinate su gera nuotaika į pamokas, jeigu jūs ateinate su gera nuotaika prieš auditoriją, jeigu jūs ateinate su pozityviu užtaisu, auditorija yra reaktyvi. Jinai jūs tokį ir priims. Nes pirmiausia, jūs spinduliuojate teigiamą emociją, tada auditorija ją priima ir jums tą patį gražina. Ir atsiranda tam tikras cirkuliavimas būtent teigiamų emocijų, kas padeda jums šie tvirtai stovėti su ta iš ankstinių vaizdinių, kad jums šie gerai seksis. Bet jeigu jūs norite pasirinkti alternatyvų kelią, išsigandusią, suglaudusius ausis zuikę, ir galvojat, kad auditorija jūs pasigailės, ne vėl ne. Auditorijos yra absoliučiai visos geros, visose šalyse. Tik kartais auditorijose yra tam tikri individai, kurie nori mus patikrinti, kurie nori mus paprovokuoti, kurie nori užduoti begalę klausimų ir kurie nori sulaukti reakcijos į tai, ką jie daro. Tai tenka pripažinti, tokių tikrai yra. Ir prieš pabaigą aš dar turiu su Viktorija dar keletą minučių. Aš jums parodysiu, kaip tokie žmonės elgiasi auditorijose. O tai, ką aš pasakoju savo aplinkom, tai nesiremant kažkokiais literatūros šaltiniais, aš labiausiai nenoriu to daryti, nes visi mes skaitome knygas.
Ir bijau labiausiai, kad papasakosiu, o buvo man taip, ir jūs sakysit, Igori, tai buvo 98 puslapį tokioje tai knygoje. Todėl papasakosiu, parodysiu, kaip realiai aš susidūriau su subjektu, kuris auditorijai buvo didžiausia destrukcija per mano nuo 1996 metų, kai aš stoviu scenai. Kaip tai atrodė? Jūs tikriausiai žinote, kad pranešėjai, galbūt irgi netgi taip pat darote, pranešėjai lektoriai į mokymo seminarą atvyksta gerokai anksčiau negu auditorija pati iš savęs. Nes mums reikia pamatyti, pačiupinėti, apsižiūrėti, kaip tiem vilkam savo teritoriją pažymėti. Viskas yra mūsų. Aš atvykstu prieš pusantros valandos. Dabar įsivaizduokit, kad auditorija, kad veidrodinė atspindė, auditorija yra ten. Čia yra pirma eilė. Aš ateinu ir aš matau. Pirma eilė. Per vidurį jau sėdi žmogus. Prieš pusantros valandos atvyko man širdis. Nu, dar toj vietoj, kad tuk, galvo kažkas ne taip. Aš buvau tikras, kad ne taip. Ir pasitvirtino. Jo elgesys, jisai sėdi ir taip. Aš sakau, žinote, aš jums viską papasakosiu, tualetas ten. Nu, gal ten yra ten, tai sakau, ten galite eiti drąsiai. Sakau, ne, aš jau buvau. Renkasi žmonės. Prisirinko nemažai žmonių. Jisai priekį sėdi. Pradedam seminarą. Scena labai arti, todėl atstumas, na, toksai intimiai formalus. Ir aš ką nors pasakau, sakykime, kažkokia tai nuoroda į šaltinį arba statistinius duomenis, jo ilgesys. Taip, Igoris teisus! Jo, aš kaip pirmą kartą išgirdau, tai aš tai gerai nenukritau, bet šalia žmogus vos neapalpo tą išgirdęs. Ir klausimas, kaip šitoje vietoje elgtis, kai mes matome tam tikrus auditorijos netitikimus. Ne visada šitas žmogus yra blogis. Ne visada. Dažnai žmogus dėl tam tikrų psichologinių priežasčių jisai nori save aktualizuoti. Ir matyti savi aktualizaciją vyksta, kodėl jisai reaguoja į mus, kaip mes atrodom, ką mes tuo metu padarom. Todėl, Viktorija, jūsų paskutinis baigiamasis motyvacinis sakinys. Kai sunkiausiai darbai, tai jūs daro moteris, aš nusiplaunu. Aš jau pastebėjau, paprastai kiti dar kitaip nusiplauna, sako, juk moterims pirmenybė, jūs visada galite pirmos parodyti savo iniciatyvą. Dabar kažkas truputėlį keistas tavo žingsnis, pabaigti mes visą tobulėjame. Tai. Gerai. Aš tai noriu palinkėti visiems, kad pirmiausia susikurtumėte vaizdinį savęs tvirtą. Galite tai repetuoti prieš veidrodį, galite tai įgarsinti, tai yra jūsų valia pasirinkti būdus tai padaryti. Tačiau susikurti vaizdinį iš anksto teigiamą, kaip jums čia seksis, kaip jūs kvepuosite. Galų galia, atidirbkite savo kvepavimo techniką. Ateinate, pakvepuojate ir viskas jums ramu ir aišku. Ir jūs šypsotės auditorijai, auditorija irgi jums. Kuo anksčiau mes susikuriam teigiamą vaizdinį, tuo lengviau mums su juo susigyventi ir atsistojus čia prieš auditoriją tvirtai ir gerai jaustis. Perduoti būtent tą žinutę, kurią mes norime perduoti ir suprasti, kad būtų supratimas tarp auditorijos ir mūsų. Nes jeigu mes ateiname su tikslu perduoti žinutę, tai mes labai aiškiai žinome, kokią žinutę perduodame. Ir mūsų tikslas yra, kad auditorija išsineštų tą žinutę. Taigi tvirtai įsidėmime, kaip mes ten elgsimės, sukūrėme vaizdinį, ateiname ir tai darom. Tegul matomus tokius, kokie mes esam. Tvirti, ryštingi ir pasitikinti savimi. Gerai, tu šia tokia. Tokia stipri motivacinė pabaiga, tai praktiškai dabar ką norėsiu nubėgti prieš veidrodį, atsistoti ir visai pasimaskatuoti, kad atrodyčiau tvirčiau. Man yra lengviau, aš matau tenais kokius 6 metrus veidrodžio, tarp kitko tu irgi, jeigu praleidai, tai ten jie yra. Tiesiog kars nuo karto pasitikrinio, nu taip surepetuota gerai, viskas teisinga. Mes galime pasirinkti savo elgesį, savo formą, savo būsiną atrodyti štai taip, kaip jūs matote. Mes galime pasirinkti ir kitokį variantą. Ir pasakysiu, kad ir vienas, ir kitas variantas turi teisę egzistuoti. Klausimas, koks variantas tuo metu bus tinkamiausias jums, su kuria susigyvensite, ir koks tinkamiausias variantas bus auditorijai, kuri bus pasiruošusi jūs tokį priimti. Taigi, kad ir kaip būtų, linkiu jums ekspertiškumo, linkiu jums patirties tolimesnės kaupimo, linkiu jūs drąsaus elgesio taip, kad iki tol niekada nedarėte. Ir kai mes perlipam per pirmą rubikoną, mes suprantam, kad mūsų jau niekas nebesustabdys.
Nu, svarbu, per tolinį nubėgime. Ačiū ir viso geriausio. Neurolingvistinio programavimo trenerė Viktorija Česonytė. Viešo kalbėjimo ekspertas Igoris Vasiliauskas. Dėkui. Ačiū.